laidos rėmėjas lietuviškas virtualus pasaulis Smith. Kurk savo antrąjį aš smith.lt. Sveiki, gameriai! Tiek čia beliko ir baigsime darbinę savaitę. Šiandieną papasakosime apie DayZ, Square Enix paslaptingą darbelį ir dar šį beitą. Žiūrim! Kaip Arma 2 žaidimui skirta modifikacija gimęs DayZ projektas šiuo metu laikomas vienu geriausių zombių apokalipsės išgyvenimo simuliatoriumi. 2016 metais tokiu pat pavadinimu bus išleistas atskiras produktas. Šiuo metu šį gėrį galima įsigyti Steam Early Access sistemoje. Visgi internetą pasiekė gana įdomi informacija. Paaiškėjo, kad žaidimas iki starto dienos spės pabrangti net 3 kartus. Dabartinė kaina ilgainiui pakils iki 35 dolerių, o 2016 metais pasieks ir 50 dolerių ribą. Tad jeigu esate tokių produktų fanas ir svarstote apie DayZ įsigijimą, tai geriau tai atlikti anksčiau nei vėliau. Taip sutaupysite gražaus pinigėlio. Korporacija Sony šiuo metu išgyvena ne pačius geriausius laikus. Pagrindinės veiklos sritys ėmė nešti vien nuostolius. Tai lėmė labai prastus metinius finansinius rodiklius. Atėjo laikas permainoms. Kompanijos atstovai atskleidė, kad bus mažinami televizorių ir mobiliųjų įrenginių gamybos mastai, sumažės ir personalo skaičius šioje srityje. Kyla klausimas, iš kur kapsies pinigėliai? Pasirodo, jog pagrindiniu gelbėjimosi ratu tampa vienintelis pelningai dirbantis Japonų įmonės padalinys atsakingas už PlayStation konsoles. Žaidimų kompiuteriai ir toliau graibstomi iš lentynų, muždami visus rekordus. Smagu, kad mūsų taip mylimi produktai gelbėja didžiausias pasaulio milžinės. O kas tuo būtų patikėjęs prieš kokius 10 metų? Apie dubėtą Assassin's Creed Unity startą kalbėjome ne kartą. Žaidimas vartotojus pasiekė gerokai neišbaigtas ir svarbiausia deramai neveikė net ir galinguose kompiuteriuose. Kartas nuo karto vis krisdavo kadrų per sekundės skaičius. Tai buvo sugadintas malonumas mėgautis skaitmeniniu pasauliu ir nuotykiu. Kompanija Ubisoft paskelbė, kad jau šią savaitę turi pasirodyti pataisa, kuri sutvarkys technines bėdas ir žaidimas veiks kur kas sklandžiau. Matyt, šios žinios laukia daug fanų. Negana to, leidėjai nusprendė atsilyginti už skriaudą. Visi tie, kurie jau yra įsigiję žaidimą, nemokamai gaus Dead Kings papildymą, o pirkusieji Season Pass savo pagodos dovaną galės pasirinkti iš sąrašiuko, kuriame puikuojasi tokie vardai kaip The Crew, Far Cry 4, Watch Dogs, Assassin's Creed Black Flag, Rayman Legends ir Just Dance 2015. Matyt, vadovai suprato, kad kompanijos vardas po tokių milžiniškų nesėkmių mūsų akise krito labai žemai. Kompanija Square Enix, geriausiai žinoma dėl tokių produktų kaip Final Fantasy ir Kingdom Hearts, šiuo metu labai intensyviai dirba ties naujų žaidimų. Kol kas apie tai žinoma labai mažai. Žurnalistams pavyko sužinoti, jog tai nebus esamų serijų tesinys ar perdirbinys. Pasak studijos vadovo, mūsų laukia vaidmenų žanro projektas skirtas konsolėms. Daugiau žinių apie šią paslaptį tikimasi sužinoti jau visai netrukus. Square Enix pažadėjo greitu metu mesti visas kortas ant stalo ir išsklaidyti nežinomybę. Šiuo metu parduotuvėse galima rasti tik dviejų spalvų naujos kartos konsoles. Tiek Xbox One, tiek PlayStation 4 gali būti tik juodos ir baltos. Žinoma, internete galima rasti trečiųjų šalių siūlomų lipdukų, kuriais galime padailinti minėtosius įrenginius. Bet jie nei iš tolo neprilygsta tam, ką pasiūlė Rockstar Games. Ši garsioji studija savo fanams siūlo laimėti išskirtinio dizaino žaidimo kompiuterius papuoštus GTA 5 tematiką. Konsolės atrodo velniškai kietai. Negana to, papildomai galima pasidabinti specialiais suvenyrais. Tik šioje vietoje slepiasi vienas minusiukas. Mūsų mažai lietuvėliai neleidžiama dalyvauti šiame konkurse. Bet jeigu turite draugų didžiosiose šalyse, būtinai juos paskatinkite sudalyvauti. Norėtųsi tokio daikto prie televizoriaus. Tiek naujienų šiandienai. Daugiau informacijos ieškokite žaidimobalsas.lt portale. Skanaukite kiečiausią žaidimų įrangą ir geimais Football Gamers, o mes sugrįšime rytoj. Iki!